Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną žiūrėsime, kas jūsų laukia gruodžio mėnesį. Ir visų pirma, tai noriu visus labai pasveikinti su artėjančiomis gražiausiamis, magiškiausiamis metų šventėmis. Ir padėkoti, kad buvote visus šiuos metus kartu su manimi. Ir viliuosi, kad ir 2026 praleisite kartu su manimi. Labai skatinu, jeigu visus metus to nepraktikuojate, tai bent jau gruodžio mėnesį pradžiuginti ne tik savo šeimos narius, bet ir tuos, kurie gyvena sunkiau. Tai labai skatinu susirasti fondą, kuris jums būtų širdžiai mielas, artimas ir būtent paaukoti tiek, kiek galite. Nesvarbu, ar tai euras, ar tai 5 eurai, jeigu yra galimybė ir didesnė pinigų suma, tiek vienišiems seneliams, tiek vienišoms mamoms, tiek sergantiems vaikams, tiek vaikučiams, kurie auga vaikų namuose. Taip pat nepamirškime ir beglobių gyvūnų. Tai kas jums yra širdžiai artimiausia, pasirinkite vieną organizaciją ar net ir kelias ir padarykite jų gruodžio mėnesį bent šiek tiek lengvesniu. Tai nauda bus abipusė, kažkam jūs padarysite gerą darbą, o jums į kišenę atkeliaus papildomi pozityvūs karmos taškai. Taipogi norėjau informuoti, kas matėte, kas nematėte, iki lapkričio 30 dienos mes turime juodąjį išpardavimą elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Tai matant jūsų išaugusi susidomėjimą, nusprendžiau pratęsti juodąjį išpardavimą iki gruodžio 5 dienos imtinai. Ir kitų nuolaidų sulauksite elektroninėje parduotuvėje tik sausio mėnesį. Tai jeigu dar planuojate įsigyti kažkokias tai paslaugas savo ar padovanoti artimajam, tai iki gruodžio 5 dienos jūs tai dar galite padaryti su juodojo išpardavimo nuolaidomis. Tiek šias, tiek jaunaties pilnaties prognozes žiūrime pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs matysite ypatingai detalų laikotarpio vaizdą. Kas norite stipresnių energetinių mainų, nepamirškite parašyti komentaro, kiekvienam atrašysiu ir palinkėsiu didžiausios sėkmės. Na ir taipogi, jeigu prognozę žiūrite per pirmas 7 dienas nuo jos publikavimo, nepamirškite paspausti pagyrimo mygtuko. Taipogi primenu, kad iki gruodžio vidurio dar galime jausti retrogradinio Merkurijaus poveikį, tai yra gali būti dar sudėtinga keliauti, tvarkytis dokumentus, visus teisinius reikalus, gali būti sunku komunikuoti su žmonėmis. Tai jeigu jums yra aktualu visam laikui suprasti, kaip mus veikia retrogradinis Merkurijus ir kaip to poveikio išvengti, tai kaip tik iki gruodžio 5 dienos galite įsigyti visą informaciją apie retrogradinį Merkurijų elektroninėje parduotuvėje su nuolaida. Nieko mintinai mokytis nereikės, tiesiog išklausysite vieną kartą, gausite daug buitinių patarimų ir daug buitinių pavyzdžių, kaip mus veikia retro Merkurijus ir jums viskas taps aišku ir galėsite informaciją pasidalinti ir su savo artimais mylimais žmonėmis, kad jie taipogi žinotų, kaip reikia elgtis ir ko geriau nedaryti per retro Merkurijų. Na, o dabar keliaukime pasižiūrėti, kas jūsų laukia gruodžio mėnesį. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms gruodžio 1 savaitę. Vienas patarimas svarstyklėms apie jų gruodžio mėnesį, bei viena mėnulio žinutė svarstyklėms apie jų gruodį. Svarstyklės jūs galite turėti labai produktyvų gruodžio mėnesį, pasiekti puikių rezultatų, pradėti kažką svarbaus, kažką naujo, gauti palaikymą, turėti finansinius resursus. Panašu, kad jums reikia nepraleisti tos progos, net jeigu jums atrodo tai baisu, bet reikia bandyti, reikia eiti, daryti ir rizikuoti. Ir būtent jūsų mėnesio patarimai,
Kardų riteris jums iškrito, kardų riteris yra pats greičiausias, jisai susijęs su komunikacija, jisai gali pramušti sieną, jisai gali pasiekti savo tikslų, ypatingai jeigu žinote, kad pagal teisinius aktus, pagal įstatymus, pagal kodeksą jums kažkas priklauso ir jums to nenori duoti. Belskitės iki paskutiniųjų, parodykite, kad jūs nenusileisite ir jūs pasieksite savo tikslų. Šitas riteris gali rodyti keliones, ypatingai keliones oru, būtent lėktuvu, taip. Na ir taipogi šitas riteris yra labai greitas, jisai susijęs su greita reakcija, kai gali būti mažai laiko apmąstymams, kai reikia reaguoti čia ir dabar, keisti planus, keisti prioritetus. Šita korta gali jums atnešti netikėtą žinią, greitą žinią, taip, ir jums tada reikia visą tą struktūrą pakeisti, perorganizuoti viską, taip, kas atrodė svarbu, gali tapti kol kas nesvarbu, nes atsiranda kažkokių tais rimtesnių, aktualesnių darbų, taip. Tai šitas riteris kovoja už teisybę, nepasiduoda, beldžiasi į duris, kol jas prisibeldžia, taip. Jeigu norite kažko pasiekti, turėkite va tokį požiūrį gruodžio mėnesį. Nelaukite, kad jūs atsipalaiduosite ir pas jūs kažkas ateis, taip, kad prisitrauks prie jūsų energetikos va ta gausa. Šita korta sako kaip tik, gali tekti išeiti iš komforto zonos, gali tekti pajudėti, gali tekti greičiau reaguoti į tam tikras situacijas, gali tekti parodyti savo kovingąją pusę, taip, bet šita korta atneša rezultatą. Ir taipogi jums iškrito Mėnulio žinutė. Laimė tai gyvenimo priėmimas tokio, koks yra, nebandant pakeisti, koks turėtų būti pagal tave. Tai vad būtent šita korta, tas gyvenimo priėmimas, taip, rodo, kad jums gali ateiti tokios situacijos, kai reikės greitai reaguoti, taip, kai reikės priimti tai kaip faktą, kad taip, turime tokią situaciją ir jau kai buvo sudėliotas tas planas, kad darysiu tai ir tai, na, tenka prisitaikyti prie to, kad gyvenimas gali tekėti kita vaga, negu aš planavau ir taip aš turiu prie to prisitaikyti, taip. Tai nereiškia, kad toje kovoje ar tose naujose pradžiose jūs negalite turėti laimės, taip, vat būtent dėl to ir parašyta, kad laimė nesusijusi su išoriniam aplinkybėm, dažniausiai tai susijęs su vidiniu suvokimu tam tikrų, taip, laimė yra, kai jūs priemat šį momentą, kai jūs gyvenat čia ir dabar, kai jūs jaučiat, kad taip, jūs tikrai turite už ką būti dėkingi šiam gyvenimui, bet tai nereiškia, kad jūs neturite eiti savo tikslų link, taip, panašu, kad čia pas jūs bus daug galimybių pradėti kažką naujo. Tai kaip sakoma, vat būtent imkite jauti už ragų gruodžio mėnesį, nes šiaip savo šitas riteris yra toks karingai pasiruošęs, taip, reiškia, yra kažkokia tai galimybė ir ją reikia pasinaudoti. Na ir pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Jums iškrito taurių dama, tai gali būti skorpionas, vėžys, žuvis, tai gali būti jūsų artimoji arba moteris menininkė arba dirbanti su žmonių jausmais, emocijom, tarologė, astrologė, numerologė, psichologė, šeimos gydytoja, psichoterapeutė, taip, visos moteris, kurioms yra aktualūs jūsų jausmai, išgyvenimai, ką jūs jaučiat, taip, ir šalia jums iškrito kardų dešimtis, o kardų dešimtis gali rodyti etapo pabaigą, kad kažkas pirmąją savaitę gali pasibaigti. Na, pavyzdžiui, jūsų darbas yra sezoniškas ir jisai baigėsi. Ar baigėsi jūsų kažkokie tai mokslai, taip? Svarbiausia, kad jūs neįsikiptumėte į tą pabaigą, nes šitoje kortoje yra subadytas lavonas. Lavono neatgaivinsi, dėl to reikia mokėti paleisti tam tikras situacijas ir padaryti pakankamai vietos tuščios naujai energijai, naujai pozityviai energijai, kuri atkeliaut gali į jūsų gyvenimą, taip. Taipogi šita korta gali rodyti kūno išsekimą, tai va čia saugokite save, taip. Jeigu jau kūnas rodo kažkokius signalus, tai jų neignoruokite, o pasirūpinkite savimi. Taipogi šita korta gali rodyti visas situacijas susijusias su metalu kūne. Galbūt eisite daryti kraujo tyrimus. Galbūt turėsite kažkokią tai operaciją, injekciją, skalpelis, taip visi šitie dalykai gali būti pirmąją savaitę.
Bet šalia jums iškrenta jėgos stiprybės korta, didysis arkanas. Šita moteris yra drąsi, jinai yra matoma, jinai nebijo žengti pirmo žingsnio, jinai nebijo vadovauti, jinai su savo vidinė gale sutramdo liūtą. Jinai nėra agresyvi, jos gale yra jos viduje, taip, tas vidinis šarmas, tas vidinis tvirtumas. Ir vat būtent šita korta sako, kad gebėkite kontroliuoti savo reakciją. Neparodykite, kad jūs esate emociškai pažeidžiami, gebėkite kontroliuoti savo reakciją į viską, kas vyksta aplink jūs pirmąją savaitę. Net jeigu jums kažkas pasakys, galbūt jūs turite savo verslą ir jums netikėtai tas žmogus pasakys, kad išeina iš darbo. Tai nesusijęs su jumis. Kiekvienas mes turime tam tikrus augimo etapus ir greičiausiai šitas žmogus pajuto, kad viskas, reikia augti, reikia eiti toliau. Ir jūs kaip vadovas negalite įsižeisti, priimti to asmeniškai, taip, tu taip čia su manim pasielgiai, tu mane išdavei, tai tokių situacijų negali būti. Šita moteris susitvardo, taip, taipogi šita moteris pažiūri liūtui į akis, o liūtas yra jos baimės ir pereina tas baimės, perlipa tas baimės, taip, šita moteris yra drąsi. Tai labai svarbu, kad ir kas čia bebūtų, kad jūs to nebijotumėt. Ar tai yra operacija, ar tai yra kažkokie tais tyrimai, ar kažkoksai tai žmogus išeina iš jūsų gyvenimo, pavyzdžiui, draugė persikrausto, įsikrausto, taip, artimi kaimynai pakeičia gyvenamą vietą. Tenka jums išsikraustyti iš tėvų namų, taip, ir jums atrodo, kad dingsta tas komfortas, baisu, neramu, kas čia bus, bet šita korta sako, kad jūs viską galite praeiti sėkmingai, čia nieko baisaus nenutiko. Svarbiausia, pasitikėkite savimi, moteris gauna nesuskaičiuojamą kiekį energijos iš visatos būtent ir gali ją pilnai sėkmingai panaudoti. Taip kad šita korta sako, reikia to veržlumo, drąsos, ryžto, nebijokite veikti, rodyti save. Tai yra liūtų korta. Liūtai mėgsta būti ant scenos, mėgsta būti pastebėti. Tai viskas, kas susiję būtent su buvimu ant scenos, su prezentacijomis, kur reikia parodyti save, tai puiku visą tai daryti pirmąją savaitę. Tai tokia jūsų pirmoji savaitė ir jums jėgos stiprybės korta dar pasikartoja ir trečiąją savaitę. Tai jums tikrai būtent nori pabrėžti tą drąsą, kad jūs nebijotumėt, kad jūs liptumėt per savo baimės, rizikuotumėt, rodytumėt save, neužsidarytumėt namuose. Taip yra pas jūs čia gerų galimybių gruodžio mėnesį. Tuomet keliaukime į jūsų antrąją savaitę. Jums iškrenta kardų devynetas, o kardų devynetas yra pergyvenimas. Kai jūs sukate mintis galvoje non-stop, bet tai visiškai jums nepadeda, tai gali tik nukelti jūs į tam tikras ligas, kurios susijusios su stresu, kurios susijusios su viršutinė kūno dalimi, tai gali būti galvos skausmai, migrena, įtampa kaklo pečių srityje, surakinta nugara, aukštas kraujospūdis. Visi šitie dalykai mums nereikalingi. Dėl to, kai šita korta iškrenta, jinai sako, išmokite sutramdyti savo mintis. Arba keičiame tą situaciją, o jeigu situacijos pakeisti neįmanoma, keičiame požiūrį į situaciją. Šita korta gali rodyti būtent tas jūsų baimės, abejonės, bet jėgos stiprybės korta, būtent ta moteris su liūtu jums sako, kad viskas yra įmanoma, mažiau abejokite savimi. Ir taipogi kardų devynetas iš pozityvios pusės tai tiesiog gali rodyti naktinį darbą, kad jūs turėsite daug veiklos naktimis, pavyzdžiui, dienos metu dirbate, naktimis tenka studijuoti, ruoštis egzaminams, taip, kažką, ką reikia nukelti būtent į nakties periodą, nes dienos metu neužtenka tam laiko. Ir tuomet jums iškrenta 2 pozityvūs didieji arkanai. Jums iškrenta didysis arkanas kvailys, nulinė korta, kuri rodo naują pradžią, kažką tais nuo nulio. Kelionę gali rodyti, tai yra ir vaikų korta, o čia mes turime imperatorienę, kuri rodo nėštumą ir yra mamos figūra. Tai čia gali būti galbūt
pergyvenimas dėl to nėštumo, ar gali būti situacija, kad jūsų vaikas jau gimęs, bet jūs pergyvenat dėl to, kaip ten viskas vyksta jo gyvenime ir nesvarbu, ar jisai suaugęs jau ar dar nesuaugęs, taip? Ar jūs naktimis nemiegate būtent nes naujagimis vaikelis jūsų. Tai įvairiausios tokios situacijos gali būti. Bet kitiems iš jūsų tai nebus susijęs su motinyste ar su jūsų vaikais, taip. Šios kortos ką rodo? Kažką, ką darote iš naujo, nuo pradžių. Kažkokia tais nauja pradžia, jūs galite nežinoti, kur link jūs einate, bet jūs žinote, kad norite kažką naujo turėti savo gyvenime, taip? Šita korta susijusi su ekspromtu, kažkuo netikėtu, vat būtent kaip jūsų kardų riteris mėnesio patarime, taip? Greita reakcija, kažkas neįprasto, kažkas tokio, ko dažnai jūs nedarote. Šita korta gali rodyti unikalumą, kad jūs padarysite kažką ne taip, kaip jūs darote įprastai. Na, o imperatorienė yra puikių perspektyvų korta ir jinai gali rodyti, kad tai, ką jūs pradėsite, turės nuostabes perspektyvas augti taip, kaip vaikelis auga įsčiose, taip. Svarbiausia, kad jūs imtumėtės, kad jūs nebijotumėte, jūs galite dabar abejoti, kad ar verta imtis tos idėjos, jūs galite abejoti, ar tai turės perspektyvas, taip, tai turės perspektyvas, būtent šios kortos tai patvirtina. Imperatorienė puiki korta verslams susijusiams su grožiu, estetika, prabanga, moteriškais dalykais, skaniais, saldžiais dalykais, taip. Va šitos sferos, kažką jeigu darysite tose sferose, tai yra tiesiog nuostabu, sėkmė dar labiau garantuota, šita korta puiki ir finansams. Šita moteris yra savo pilnai moteriškoje energetikoje, jinai gali visko pasiekti, jinai turi tą tvirtumą moterišką vidinį, pasitikėjimą, kad viskas bus gerai, taip kaip turi būti. Imperatorienė gali būti moteris šalia jūsų mama, kuri jums padės šitoje naujoje pradžioje. Jeigu jūs abejojate savimi, tai šita imperatorienė gali jūs padrasinti. Jeigu esate vyrukai, šalia savęs galite turėti žmoną, moterį, savo gyvenimo meilę, kuri taipogi jūs padrasins toje naujoje pradžioje, kad nepergyvenk, viskas bus gerai, tu esi nuostabus, puikus žmogus ir tu visko pasieksi, aš tavimi tikiu, taip. Taipogi tai gali būti situacija, kad jūsų vaikas ar šeimos narys suserga ir jūs turite daugiau laiko praleisti su juo ir dėl to jūs nerimaujate, kad kaip čia bus su šeimos biudžetu, kiek čia laiko tas žmogus sirgs, ar jam blogėja, ar jam gerėja. Taip, toks motiniškas instinktas pas jūs gali būti antrąją savaitę. Bet visa tai, kas čia vyksta, tai yra jūsų galvoje. Nėra visiškai priežasties, dėl ko jūs turėtumėt abejoti, taip. Tas neužtikrintumas galiausiai baigsis, taip. Vienu metu jūs pajausite, kad atsiranda tas stabilumas ir kad jūs pasiekėt puikių rezultatų, kad ta situacija, tas projektas vystosi, auga ir yra puikios perspektyvos. Puiki korta nepamiršti būtent savęs, palepinti save antrąją savaitę. Ypatingai jeigu jaučiate, kad susisukote tame strese ilgą laiką, jaučiate pastovų nerimą, padarykite kažką ekspromtu, netikėto, kažkokiu būdu išreiškite tą meilę savo, tai būtent antrąją savaitę. Jeigu įprastai jūs susiėmę namuose, ar studijuojate, ar dirbate viršvalandžius, pamastykite, kad šiandien aš savaitgalį taip nedirbu papildomai, aš nesitvarkau, o nusprendžiu išeiti kažkur tais, pavaikščioti gamtoje, pavaikščioti miške, nusipirkti kavos puodelį ir tiesiog praleisti laiką su savimi turiningai, taip. Tai visa tai yra labai šaunu, jeigu padarysite antrąją savaitę. Tuomet jūsų trečioji savaitė. Vėlgi ta pati jėgos stiprybės korta, žiūrim savo baimėm į akis ir jas perlipam, kontroliuojam savo grįžtamąjį ryšį, kontroliuojam viską, ką mes sakom kitiem žmonėm, taip, nebijom parodyti savęs, taip, na ir tiesiog tuo šarmu pritraukiam aplinkinius. Imamės drąsių veiksmų
Ir šalia jums iškrenta magas, dar viena pradžios korta. Magas rodo, kad yra galimybės pradėti kažką naujo, yra galimybės išpildyti savo pačius pačiausius troškimus. Magas yra savo gyvenimo kalvis, jisai kuria savo realybę, pas jį atkeliauja iš visatos beribis kiekis energijos ir svarbiausia, kad jūs tą energiją panaudotumėt. Nes jeigu jūs tik pasvajojat ir nežengėt pirmų žingsnių, ta energija užsistovi jumise. Jeigu jūs norite tą energiją pilnai perleisti per save, panaudoti atitinkamai pagal paskirtį, tai šita korta sako, jūs turite elgtis taip. Pagalvojot, padarėt žingsnį. Pagalvojot, padarėt žingsnį. Taip, kažkokį tai savo svajonės link. Magas valdo visas 4 stichijas - orą, ugnį, vandenį, žemę. Jums užteks jėgų, kompetencijų, energijos, resursų įgyvendinti tai, ką jūs norite įgyvendinti. Svarbiausia - mąstyti, strateguoti, imtis tų pirmų žingsnių, kažką tais daryti. Puiki korta oratoriams. Šita korta gali padėti jums įtikinti kitus žmonės, taip? Įtikinti žmogų, kad jūs priimtų į darbą, o ne kitą kažkokį kandidatą, taip? Įtikinti savo kolegas, kad jūsų sprendimas yra pats geriausias, patikimiausias. Tinkamai parduoti savo prekes paslaugas internete, taip, kad žmonės pirktų pas jūs, o ne pas jūsų konkurentus. Nuostabi korta tiem, kurie rašo, kurie dėsto, kurie kalba ant scenos, taip. Tai tiesiog nuostabi savaitė ir taipogi jums dar iškrito monetų šešetas. Monetų šešetas yra puiki finansinė korta, energetiniai mainai, kuri rodo, kad jeigu jums reikia žmogaus, kuris investuotų į jūsų projektą, ar kuris jums kažkaip kitaip padėtų, sakykime, surastų tinkamus kontaktus, surastų tinkamas patalpas, suteiktų naudingos informacijos. Šita korta jums sako, kad jūs rasite pagalbą, nes tai yra 2 žmonių korta, tai yra energetiniai mainai. Kažkas suteikia informaciją, kažkas sumoka pinigus. Jeigu jums reikės finansinės paramos, finansinė parama bus. Šita korta visada yra puikia, nes jeigu jums reikia finansų, tie finansiniai resursai atsiras. Ar valstybė parems, ar šeima parems, ar netikėtai kažkaip tais jūsų versle išauks pardavimų kiekis, vat būtent, kad daugiau pinigų atsirastų ir tos pinigus galėtumėt panaudoti savo svajonių įgyvendinimui, taip? Jeigu jūs būsite duodančiojo pozicijoje, vėlgi yra puikia situacija, reiškia, jūs turėsite pakankamai, kad galėtumėt kažką tai finansiškai paremti, ar kažkam nupirkti kažkokias dovanas, o galbūt čia jūs gausite kažkokių tais dovanų. Na, bus tas energetinis balansas, taip, jeigu jums reikės, jūs pinigėlių gausite. Jūs galite ir dovanų gauti, ir prisidėti prie kažkieno kito projektų, taip, galbūt jūs tapsite tuo žmogumi, kuris suinvestuos savo kapitalą, savo pinigus į kažkieno tais kito idėją. Tai tiesiog savaitė, kai galite imtis pačių drąsiausių troškimų. Na ir jūsų paskutinioji savaitė. Į paskutiniosios savaitės įvykius bus įsipynusi kardų dama. Kardų dama gali būti oro stichijos moteris, vandenis, svarstyklės, dvyniai. Tai gali būti jūsų artimas žmogus, arba tai gali būti tokios profesijos specialistė. Moteris, kuri puikiai valdo kalbą, komunikaciją, jinai gali būti teisininkė, jinai gali būti vertėja, jinai gali būti programuotoja, jinai gali būti dėstytoja, mokytoja, korepetitorė. Visos moteris, kurios turi racionalų mąstymą, aštrų protą, aštrų liežuvį, gerą logiką, gali viską išanalizuoti, pateikti atsakymus, pabaksnoti į teisinius visus dokumentus, taip, paruošti kažkokias pažymas. Tai va šita moteris šituose reikaluose yra stipri ir taipogi šita moteris gali dirbti su metalu, pavyzdžiui, kirpėja, odontologė, chirurgė, taip. Visos šitos profesijos taipogi būtent yra atstovauja
atstovaujamos kardų damos. Na ir kas bus susijęs su šita moterimi, jums iškrito monetų devynetas. Nuostabi finansinė korta, jūs turėsite išaugusius finansus. Tai yra jau ta situacija, kai jūs galite nemastyti ar nusipirkti, sakykime, kažkokią tai grožio prekę, kažką tais malonaus, ar nusipirkti duonos kepalą. Čia yra korta, kai jums užtenka ir duonai, ir grožio prekiams, ir prabangos prekiams, ir kažkokiom tai maloniom paslaugom, grožio procedūrom, nukeliavimu į spa, kelioniai, taip. Čia yra būtent savęs lepinimo korta, sėkmingo rezultato korta, kai jūs galite didžiuotis savimi, kad jūs to pasiekėte, taip. Kai jūs suprantate, kad tai yra jūsų rezultatas. Nes devynetai dažniausiai yra individualistų korta, ne komandos korta, o tai, ko jūs pasiekėte vieni, taip. Aišku, kelyje dažniausiai, be kitų žmonių mes nieko nepasieksime, visada yra kažkokie energetiniai mainai, taip. Bet šita korta sako, kad ta idėja, tas ryžtas, kad jūs nepasidavėt, kad ėjot, kad darėt, kad bandėt, galbūt apdovanosit save, kažkokią tai labai ilgai išsvajotą prekę įsigysit, taip, ar tiesiog palepinsit save kažkokią tais paslaugą ar laiko praleidimu kažkokioje tai ramioje aplinkoje, taip. Ateina nuostabus rezultatai, pasitikėjimas savimi, išaugęs statusas. Ir taipogi jums iškrenta lazdų riteris. Lazdų riteris taipogi yra greitas kaip kardų riteris, tik lazdų riteris veikia per ugnies stichiją, ne per komunikaciją, o per ugnį, tai yra per aistrą. Šita korta gali rodyti, kad jūs daugiau judėsite paskutinėje savaitę. Ar su transporto priemonė judėsite, ar fiziškai teks daugiau pajudėti, taip, ar nukeliausite į kažkokias intensyves grupinės treniruotes, ar ištaškysite visą energiją sporto klube, taip, ar su šeima turėsite kažkokių aktyvių veiklų. Šita korta gali rodyti ir keliones, norą pažinti, tyrinėti, taip, plėsti savo akiratį, daryti remontą, visos tokios fizinės veiklos, kai kūnas jūsų ypatingai aktyvus ir daug dirba, taip, kai atsiranda aistra, kai atsiranda ugnis, noras gyventi, noras keltis iš lovos, nes atrodo, kad jūs darote kažką tokio, ką jūs turėjote daryti ilgą laiką, taip, kad jūs darote kažką svarbaus šiam gyvenime. Tai didžiulis užsidegimas, motyvacija gali pas jūs atkeliauti paskutinėje savaitę, galite turėti kelionę, galite pajausti, kad gyvenimas pajuda iš tokio stagnacijos taško, kad pagaliau visi reikalai įsibėgėja, taip, kad nėra taip sunku derinti reikalus, viską planuoti, atrodo, kad viskas pradeda virsti realybę kažkaip tais greičiau negu iki tol, taip. Tai jums visos kortos sako, kad eikite, darykite, bandykite, jūs turite puikias perspektyvas, mėnesio gale jūs turite puikų rezultatą, jūsų finansinės kortos puikios ir nėra ko pergyventi ir sukti minčių savo galvoje. Viskas įsisprendžia jums į gerąją pusę. Vienintelis dalykas tai yra pirmąją savaitę, jeigu kažkas išeis iš jūsų gyvenimo ar nutruks kažkokie tai ryšiai, jeigu ta pabaiga bus inicijuota ne jūsų, jums gali būti skaudu, kad tai baigėsi, bet jūs turite tai paleisti, nes ateina kažkas didingesnio, gražesnio. Ir net jeigu ta pabaiga bus inicijuota jūsų pačių, gali būti skaudu, gali būti liūdna, nes mes prisirišam prie dalykų, bet kardų 10 yra ta korta, kuri sako, kad paleiskite, padėkokite gyvenimui, kad tai turėjote, bet ateina dabar metas kažkam dar gražesniam ateiti, atkeliauti į jūsų gyvenimą, taip. Ir dar kartą priminimui, laimė tai gyvenimo priėmimas tokio, koks yra, nebandant pakeisti, koks turėtų būti pagal tave. Tai šita korta labiau sako, kad reikia džiaugti šiuo momentu, reikia jausti tą pilnatvę ir reikia prisitaikyti, reikia būti lankstiem.
Galbūt jūs įsivaizduojate, kad jums pats geriausias variantas yra štai toks scenarijus, o gyvenimas jums sako, kad nematot jūs visų galimybių, visų perspektyvų, jūsų iš tiesų laukia dar gražesnis scenarijus, tik jums reikia paleisti kontrolę, būti lankstiem, pamatyti tas galimybes, jas išnaudoti ir jūs pamatysite, kaip visa tai jūs atves į dar gražesnį scenarijų, negu jūs buvote sau susikūrę savo galvoje. Tai svarstyklės linkiu didžiausios sėkmės gruodžio mėnesį ir sveikinu su artėjančiomis gražiausiomis metų šventėmis. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Ir taipogi primenu, kad elektroninėje parduotuvėje iki gruodžio 5 dienos galite pasinaudoti juodojo išpardavimo nuolaidomis. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.